Sveiki, malonus mūsų kanalo opozicijos televizijos žiūrovai, jūsų pamėgtoji laida prie arbatos su Kęstučiu Skrebiu. Ir šiandien man ypač malonu sveikinti su Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos pirmininku gerbiamu Ramūnu Karbauskiu. Malonu, gerbiamas Ramūnai, matyti jūs mūsų studijoje. Na, o šiandien norėčiau paliesti tokį, sakyčiau, pakankamai opų klausimą su jumis padiskutuoti apie Lietuvos Respublikos imigracijos politiką. Nes, na, dabar jau ne vienam socialiniam tinkle, ne vienas straipsnis ir portaluose apie tai, kad Vilniuje rusų kalbos yra daugiau negu sovietmečių. Iš tikrųjų, retoje parduotuvėje, retame restorane nebus aptarnautas nelietuviškai. Nelietuviškai, o rusiškai. Ir kokiegi vis dėlto yra skaičiai? Štai, sakykime, oficialus duomenys. 21 metų pradžioje, sausio 1 dieną, po Seimo rinkimų, kada į valdžią atėjo dabartinė valdančioji dauguma, užsieniečių Lietuvoje buvo 87 tūkstančiai. Viso užsieniečių turinčių leidimą gyventi Lietuvoje. Dabar, 24 metų sausio 1 dieną, jų jau buvo 222 tūkstančiai. Praktiškai 3 kart daugiau. Ir iš kokių šalių jie atvyksta? Na, neatvyksta jie iš vakarų Europos, neatvyksta iš mūsų kaimininių Baltijos šalių. Štai, sakykim, palyginkim tokius skaičius. Baltarusijos piliečių buvo 31 tūkstantis, dabar 62 tūkstančiai. Na, Rusijos piliečių, kai buvo 16 tūkstančių, taip ir liko. Bet irgi pakankamai didelis skaičius. Sudėjus su Baltarusijos piliečiais jau beveik 100 tūkstančių. Na, ir po to prasideda tokios keistos, egzotiškos šalis. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. Uzbekistano piliečių padaugėjo daugiau kaip 8 kartus, nuo 1000 iki 8000. Kirgizijos nuo 700 iki 6000. Tadžikistano, na, kažkas netaip senai teroro aktą Maskvoje įvykdė, nuo 400 iki 5700. Indijos piliečių nuo 1000 iki 4000 su viršum, Kazakstano nuo 800 iki 3000, na ir panašiai ir panašiai. Skaičiai kalba patys už save. Ir mes iš kitos pusės matom tokį ir, galbūt sakyčiau, parodomai policijos darbą, na, visi jau kalba apie pavežėjus, apie bolto vairuotojus, kurie, na, nesilaiko kelių eismo taisyklių, nekalba lietuviškai, ne vienas buvo ir moterų užpuolimo atvejais, na, sustabdo policiją, patikrina dokumentus, išrašo administracinių nusižengimų protokolą, tas pilietis išmeta iš šiukšlių dėžę ir toliau dirba. Deportacijos procesas praktiškai nevyksta. Tai vat, na ir žmonės, aš manau, kad visiškai teisėtai piktinasi, nes, na, situacija iš tiesų nenormali, kai tu negali būti aptarnautas lietuvių kalba, kai tu matai tiesiog atvirą grėsmę nacionaliniam saugumui. Kas vyksta Lietuvoje su ta migracija? Tai tikriausiai reikia paaiškinti, kad valdžia, dabartinė valdžia, jinai prisidengia karų Ukrainai. Nes mes prasidėjus karui priėmėm nemažai ukrainiečių. Ir nu, aš ukrainiečių nepaminėjau, jo, bet sąmoningai nepaminėjau. Taip, aš suprantu, nes iš tikro daugelis Lietuvos gyventojų galvoja, kad padidėjęs migracijos srautas Lietuva yra susijęs su ukrainiečiais. Deja, panašaus. Taip nėra. Ir praktiškai, jeigu mes šnekėsim apie įvykius Baltarusijoje, apie tai, ką daro Lukašenkos režimas Baltarusijoje, tai iš tų baltarusių, kurie yra čia įvažiavę, tik tai 14 galbūt ar kiek tai procentų yra susijęs su tuo, kad žmonės traukiasi iš Baltarusijos dėl to režimo, dauguma jų, aišku, yra ekonominiai imigrantai. Jeigu šnekėti apie Tadžikiją, Uzbekistaną, Kazakstaną ir taip toliau, tas valstybės, kurias minėjot, Indiją, tai čia tik tai ekonominiai imigrantai ir praktiškai tie skaičiai yra šokiruojantis, nes situacija, kada pradeda vietinė policija šalies, turėjo minį kažkurios, tai nepavaldyti situacijos, jinai prasideda nuo to, kada atsiranda tūkstančiai žmonių,
Ir kada jie gyvena pagal savo tradiciją, savo, šneka savo kalbomis ir taip toliau, tai yra tiesiog ta bendruomenė, jinai gyvena savo pasaulyje, savo burbule. Ir iš to pasaulio gimsta tam tikri dalykai, kurie susiję su tuo, kad mes nežinom nei jų religijų, nei jų papročių. Tai, kas vyko Rusijoje, apie ką jūs minėjote visai nesenai, tai yra, tai vyksta visam pasaulyje, tai yra, šnekam apie, ne apie kažkokius tai Afganistanus, Pakistanus ar kažką, tai šnekam apie Tadžikijas, apie žmonės, kurie gyveno Tarybų sąjungos erdvėje, apie tai, kad jie žudo šimtų žmonių, teroro aktai ir visą kitą. Ir tai vyksta ne tik tai Rusijoje, tai vyksta visoje Europoje. Ir paprasčiausiai vienur vyksta vienas teroro aktas, kitur kitas. Jie nevyksta kasdieną dar kol kas, bet praktiškai tai yra radikalus islamas. Ir vėlgi jie naudojasi tai žmonėm, kurie ekonomiškai pažeidžiamiausi. Tai yra ir šiandien dienai tos būtent Azijos valstybės, buvusios Tarybų sąjungos respublikos, jos yra pažymiausios, nes jeigu lyginti atlyginimus, va tą žmonės turi suprasti, tai Lietuvos ir, pavyzdžiui, Tadžikijos atlyginimų vidurkis skiriasi tikriausiai apie 7 kartus, jeigu nesuklysiu dabar, nes man teko matyti palyginimą, kaip atrodo dabar Europos sąjungos kontekste ir per tą laikotarpį nuo Tarybų sąjungos žlugimo, kaip atrodo pajamos gyventojų. Tai vat Uzbekija, Tadžikija ir taip toliau, Kazakstanas šiek tiek geriau, bet tai yra šalis, kurios turi mažiausias pajamas. Ten 200, man atrodo, eurų yra vidutinis atlyginimas. Tai kaip iš tokio atlyginimo galima pragyventi, pabandykite įsivaizduoti. Reiškia. Tai yra, aišku, be abejonių ten namudinis ūkis, toks išgyvenimas, bet tam dabar žmogui... Aš šitoje vietoje pabūsiu šiek tiek ciniškas, gerbiamas Ramūnai. Ar tai yra Lietuvos problema? Ne, tai nėra Lietuvos problema, bet kaip jinai sprendžiama tų žmonių, kaip jinai sprendžiama islamo, sakykime, ekstremistų, tai yra tokį žmogų labai lengva pasamdyti už labai nedidelius pinigus. Ir teroro aktų, ir dar kažkam, tai šitoje situacijoje vėlgi mes į Lietuvą priėmėm jau tūkstančiai žmonių, 10 000 žmonių iš tokių šalių, kurių pajamų lygis yra daug kartų mažesnis negu Lietuvos vidurkis, jau nešnekant apie kitas Europos Sąjungos šalis, bet jau su Lietuva lyginant irgi daug kartų skiriasi. Tai šitai situacijai mes kaip ir tampam valstybę, kurie pradedam maitinti ne tik tos žmonės, bet mes atitinkamai esam erdvėje įsikurti tom šeimoms, plėsti savo kažkaip diasporas ir taip toliau, taip toliau. Ir man labai keista, kad šita valdžia, kurie šneka apie tai, kad jie yra valstybės patriotai, kad jie rūpinasi valstybės saugumu, viso to nemato. Nes tie skaičiai, kurias paminėjot, ir tie, galima pasakyti, o ką čia 5 000 žmonių gali padaryti. Tai klausimas yra 5 000 tarp 2,5 milijono. Arba 5 000, jeigu paimti dabar tos rusakalbius, imant ir Azijos šalių gyventojus ir Baltarusius, tai Vilniuje jie sudaro jau netokį menką procentą. Ir tai, kad tie žmonės... Pagrindinai jie bazuojasi Vilniuje. Taip, ir tai, kad tie žmonės susiima dabar tais juodžiausiais darbais, sakykime, ten, kur mažiausi atlyginimai, tai tie atlyginimai mažiausiai mums. O jiems tai yra labai dideli atlyginimai ir atitinkamai, bet jų skaičius tiesiog auga progresinė kryptimi. Geometrinė progresija. Taip, taip, taip. Nes jie, bet kokiu atveju, siunčia žinutę, kad vat šitą erdvę jinai labai lengvai priima. Taip mes ties Baltarusijos sieną atstuminėjom imigrantus ir neįleidžiam jų į Lietuvą, į Europos Sąjungą, bet mes legaliai leidžiam visai kitų valstybių. Tai yra, ten veržiasi galbūt pakistaniečiai, galbūt dar kažkas tai per sieną ir per Baltarusiją. Čia mes turime, nu, tos pačios religijos, tų pačių pajamų, tos pačios ekonominės situacijos žmonės, kuriuos mes įsileidžiam savo norų ir kurią tai prasme mes didžiuojamės, kad mes ten vienus nuo sienos nuvėjom, bet kita prasme mes kitus priimam. Tai yra, kuo jie skiriasi, jeigu man kas nors pasako, kuo skiriasi tas afrikietis ar tai kažkoks tai pakistanietis, kuris per sieną veržiasi ir mes jį atstumėm nuo Tadžiko arba nuo Uzbeko. Nu, kuo jis skiriasi? Mūsų atžvilgiu. Jisai taip pat, jis turi mažas pajamas, jo šeimai reikia kur nors įsikurti, jisai bėga nuo skurdo.
tikrai bėga ne dėl to, kad mes tą skurdą sukūrėm tos šalyse, o tos šalyse yra režimai, kurie nesirūpina savo valstybių gyventojų saugumu, savo valstybių gyventojų pajamomis ir taip toliau. Čia yra problema, kuri atėjusi Europos Sąjunga jau senokai. Ir praktiškai, jeigu mes imsime Švediją ar kitas valstybės, kurios yra pasižymiai aukštam pajamų lygiu, tai ten tos problemos dėl imigracijos tampa jau nacionalinėmis problemomis, su kuriomis nebesusitvarkoma. Tai yra, kada mes šnekame apie savo valstybėje tradicijas, religiją ar dar kažką, tai mes esam gana tokia krikščioniška šalies, gana aiškiais požiūrės į aplinką, mes tikrai nesam liberalai, Lietuvoje žmonės turiu minį, valdžią dėje turim liberalų, bet žmonės nėra liberalai. Tai staiga mes į savo valstybę pradedam priiminėti žmonės be jokio kriterijos. Tai yra tiesiog, prašiausiai šitą valdžią nutarė, kad reikia imigrantais patenkinti verslą. Imigrantais, kurie dirbtų pačius prašiausius darbus, reiškia, kur mes galbūt nerandam šiandien vietinio žmogus, kuris už tokį atlyginimą dirbtų. Bet tai nereiškia, kad mes tokio žmogus neturime. Tiesiog atlyginimo nenori verslininkai mokėti būtent tokio, kad žmogus tą darbą dirbtų už tokį atlyginimą. Ir tada sprendimas valdžios yra toks. Čia yra, kaip pasakyti, kad žmonės tai suprastų, tai yra daroma savam ratui. Tai yra liberalai, konservatoriai, kurie yra valdžioj, jų ratas yra verslas. Migracijos departamento direktorė formaliai yra liberalė. Taip. Liberalų sąjūdžio narė, kandidatavusi jų rinkimų sąrašuose ir panašiai. Bet čia ne patys politikai tą poreikį suformuoja. Suformuoja verslas, kuris šiandien yra, reiškia, kuris matyt remia Vilniuje konservatorių partiją rinkimuose, matom kokie rezultatai, meras konservatorius, reiškia, remia ir jie sako, mes jūs remiame, duokit mums pigios darbo jėgos. Na, geriausias pavyzdys, gerbiamas Ramūnai, turbūt būtų Vilniaus autobusų vairuotojai. Mes prisimenam, čia turbūt maždaug prieš metus laiko buvo iš tikrųjų toks vairuotojai autobusų, troleibusų, jie parodė vienybę, streikavo. Taip. Ten, nu, žinom, kaip pagal Lietuvos įstatymus nėra, taip jau labai paprastas organizuoti streiką, nes suorganizavo, atsilaikė. Buvo patenkinta didelė dalis jų reikalavimų. Ir kas po to? O mes turim dabar tokią situaciją, kai Vilniaus valdžia džiaugiasi, kad, okay, tai va, mes išsprendėm problemą. Taip, atsivežė. Vairuotojai iš Ganos. Taip, atsivežė užsieniečius. Tai yra lietuvių vairuotojai, bet jam reikia didesnį atlyginimą. Tu atsivežė vairuotojus iš Ganos ir tiesiog, nu, išnaudoja juos tiesiai išviesi. Čia reikia pasakyti, kad tie patys žmonės, kurie Lietuvoje galėtų būti vairuotojais, galėtų būti statybininkais, išvažiuoja į vakarų Europą. Taip. Kur jiems mokam didesnį atlyginimą, į mūsų šalį suvažiuoja tų trečiųjų valstybių, sakykime, kur visai kitokie atlyginimai žmonės. Ir mes praktiškai jau dabar konservatorių valdymo laikotarpiu liberalų turim situaciją, kad mes formuojam tas pačias problemas, kurios jau ištiko vakarų Europos valstybės. Ir realiai vakarų Europos situacija yra tokia, kad jie turi labai stiprią policiją, jie turi labai stiprias tarnybas, jie sugeba stebėti, kontroliuoti ir atitinkamai šitos judėjimus visus. Mesgi nieko to neturim. Mes turime afektinę situaciją su policija, trūksta policininkų. Trūksta policininkų, mes, jeigu taip toliau bus, prie šitos valdžios būtų taip, kad tikriausiai jau ir policininkais būtų samdomi tie žmonės, kurie yra iš nešnekantis, nu, galbūt pramokė kažkaip tai lietuviškai, bet o ką daryti, kai nebeliks policininkų? Reikia didinti atlyginimus, reikia gerinti socialinės sąlygas ir Lietuvos verslas ir valdžia mano, kad geriau yra pavogti iš kažkokio didelio projekto milijardą eurų valdžiai, ar tai, sakykime, pasukti mūsų švietimo sistemą Landsbergių verslo naudai, bet jie negalvoja, kad iš tikrųjų spręsti problemą su mūsų atlyginimais, kad jie artėtų prie Europos Sąjungos vidurkio, kad mūsų žmonės neišvažinėtų ir kad tas darbo vietas užimtų vietiniai žmonės. Mesgi rinkimuose netgi siūlėm ir dabar mūsų programos visur yra parašyta, kad mokestinės lengvatos turėtų būti pirmiausiai tiems, kurie moka mokesčius, kurie kūrė darbo vietas, jeigu jie turi daugiau vaikų, ta prasme, mokestiniais dalykais skatinti gimstamumą, o ne užkamšyti skiles, reiškia, imigrantų kažkokio atsivežimo, vėlgi, akivaizdu, aš nesu žmogus, kuris sakym, turi kažkokį tai neigiamą požiūrį į kitų spalvų žmonės, kitų tikėjimų žmonės, aš turiu teigiamą požiūrį, bet aš suprantu vieną,
kad jeigu mes darom taip, kaip daro dabartinė valdžia, mes turėsime to jau kitą reikalą, mes turėsime tai, kad pas mus daugės Muhamedų ir taip toliau vaikų gimstančių su tokiais vardais. Ir taip toliau mes turėsime situaciją, kada pas mus tas procentas, kuris dabar yra 5 ten ar 7 procentų, ir labai greitai bus 30%. Taip, taip. Čia tik tai klausimas yra, jau Prancūzijai tai įvyko, Vokietijai tai įvyko, visur tai vyksta, tai yra tik klausimas laiko. Aš kažkaip tai galvojau, kad mes dabartinė valdžia turim tokią, kuri nors suvokė, kad netgi komunistų partijos laikais, kada mus siūlė prisijungti prie Lietuvos Kaliningrado sritį, net komunistam užteko proto suprasti, kad nereikia to daryti, nes prie 3 milijonų lietuvių, milijoną prijungus rusų per Kaliningrado sritį mes praktiškai atskaičiam savo valstybę. Ir šiandien tas klaidas darė Estai, tas klaidas darė Latvijai, bet mes tos klaidos tada išvengiam. Dabartinė valdžia ne tik, kad nesimoko iš savo kažkokių pirmtakų iš istorijos, jinai elementariai atidarė vartus tom problemam, kurias gali pamatyti išėjęs į gatvę, bet kurioje vakarų Europos valstybėje. Tai yra, ką mes tai darom, ką mes iš to laimėsime, tai yra, kada tie patys žmonės reikia apie neišvengiamą karą, ir mūsų saugumo tarnybos sako, kad jie nepajėgus tokio srauto užsieniečių patikrinti, jau kaip minimum patikrinti na to, kokie grėsmėje kelia valstybei, tai mes dabar turim imigrantus, kurie užima darbo vietas, kurias galėtų žimti lietuviai, tam, kad būtų pigi darbo jėga ir atinkam nereiktų kelti atlyginimus. Turime toliau situaciją, kada mes nežinom, kas tai per žmonės ir mes istorijų jau girdim vieną kitą, kad netgi karininkai iš Baltarusijos atvažiuoja, kurie daužė, reiškia, opoziciją ir pas mus gyvenos legaliai ir dirba ir taip toliau. Tai praktiškai mes šiandien turim penktą koloną, tik mes nežinom, kiek jos yra ir kaip jums bus panaudota. Tai vat galim paspėlioti, kiek yra. Vat aš kada pamačiau tos skaičius, aš irgi buvau visiškai šokiruotas. Tai mes čia šiek tiek aptarėm tą situaciją, sakykim, imigrantais iš tokių egzotiškų šalių, iš Vidurinės Azijos, kurie, na, galbūt iš tikrųjų atvažiuoja dirbti pačių juodžiausių darbų. Bet štai, ką sako Valstybės saugumo departamento direktorius, ponas Jauniškis, apie imigraciją iš Baltarusijos. Visų pirma, jisai pasako, kad šiuo metu mes turim per 60 tūkstančių Baltarusijos piliečių, kurie turi laikiną leidimą gyventi šalyje. Per metus atvyksta apie 17 tūkstančių. Dar vieną labai svarbų faktą pasako ponas Jauniškis, kad, nes nu, pateikiamagi kaip, nu, bėga nuo Lukašenkos režimo, vargšai jos persikėja, bėga nuo Lukašenkos režimo. Tai ponas Jauniškis konstatuoja labai aiškiai, kad geriausiu atveju yra iš 10 du, kurie galbūt, jis irgi dar daro tik tai prielaidą, galbūt bėga nuo Lukašenkos režimo. 8 yra ekonominiai migrantai geriausiu atveju arba netgi galbūt atsiusti specialiai tam tikri žmonės su tam tikra užduotim. Ir toliau, ką jisai konstatuoja, su ta tendencija, jeigu per 17 tūkstančių per metus atvažiuoja Baltarusių su darbo vizomis ir laikinu leidimu gyvent, tai ką jis sako, 25 metais mes jau turėsim virš 100 tūkstančių. Ir tai, va čia jau ne mano nuomonė, bet Valstybės saugumo departamento direktoriaus. Ir tai jau sakyčiau tokia reikšminga jėga. Kaip ten bebūtų institucijos, matyt ateis tas laikas, ateis ta raudona linija, kai mes tikrai nebesusitvarkysim. Tai čia pasako tas žmogus, kuris nu, paprastai viešai nešneka. Jis tą pasakė per televiziją. Ir toliau jis dadeda, kad saugumas, na, jis nebepajėgus patikrint. Na ir po to jau pradeda lysti tokie faktai, kad buvęs milicijos majoras dirba vienoj langų gamybos įmonėj, kuris tiesiogiai dalyvavo represijose. Tai, na, norom nenorom tarai tokią išvadą, kad vos ne 100 tūkstančių penktosios kolonos atstovų. Aplink Vilnių ir Vilniuje. Tai yra labai keistas faktas prie to, kad, sakau, valdančios partijos pirmininkas Gabrielius Landsbergis rėkė, kad karas neišvengiamas, nes iš tikrųjų nereikia tam netgi 100 tūkstančių žmonių, užtenka kelių šimtų žmonių, kurie gali sukelti tokias riaušės ir tokias problemas Vilniuje, pavyzdžiui. Žinant, kad Vilnius nėra niekam pasirengęs iš viso, tai yra sukelti netgi ne kažkokio karinio konflikto metu, o tiesiog imituoti tam tikras problemas. Ir praktiškai mes iš vienos pusės džiaugiamės, kada mes pradėjo Lietuvą plūsti Baltarusijai programuotojai, programišiai, nu kaip, sakytim, tų įmonių iš
tikslių technologijų, sakykime, bet jie po to patraukė į vakarus ir mes jau jų šiandien nebeturime realiai, nes tam, kad išlaikyti tokius žmonės, reikia sudaryti sąlygas. Ir šitoje situacijoje juos bando ir artimiai rytai prikviesti tos žmonės, mokėdami didžiulės subsidijas ir taip toliau, bando vakarų Europos valstybės prikviesti. Visi kovoja dėl įsilavinusių aukštos kvalifikacijos žmonių. Deja, šitoje kovoje mes nedalyvaujam. Mes esam tiesiog, nu, galbūt vat, permėgojimui iki surandi daugiau informacijos ir išvažiuoja į tas kitas šalis. Tai čia tiems, kurie įsilavinę. Mes deja tapom valstybę, kurią pradedame vežti neįsilavinę žmonės. Tai yra šiuo atveju Lietuvos politika demografinė ir atitinkamai imigracinė. Čia aš sakau demografinė, nes mūsų politikai, dabartiniai politikai, jie tikrai labai pradės džiaugtis, kada pradės gimstamumas didėti. Tik tai sakau, reikia pažiūrėti, kokiais vardais bus vadinami vaikai. Ta prasme, kad suprasti, kieno sąskaita tas gimstamumas didėja. Tai šitai situacijai vėlgi, manau, kad šnekant apie tautą, tai valstybės politikų, dabartinių politikų išdavystė yra tame, kad jie nusispjovė tautą, juos likimą. Tai yra niekas nebešneka apie tai, kas bus su lietuvių tauta. Jie šneka apie tai, o kaip Lietuvoje gerai gyvens, reiškia, Landsbergiai arba ten jiems prijaučiantis kažkokie verslininkai. Nes tu gali prisivežti tų juodadarbių, gali panaikinti švietimo valstybinį sektorių, paliks tik privatus, reiškia, nu, mokytojų prisivežti, jeigu reiks ir iš užsienio, galbūt, jeigu Lietuva nebėruoš nieks mokytojų, jeigu visi iš čia pabėgs. Kitaip sakant, jie žiūri į Lietuvą jau taip, kaip į vietą, kurioje jiems būtų, jie būtų aptarnaujami deramų mastu ir tinkamai lietuviai kažkaip tai lieka užrybėje. Tai grįžtant prie dabartinės situacijos, tai praktiškai visą tai reikia stabdyti. Visą tai reikia stabdyti, nes dar mes bet kokiu atveju esam ir šalis, kurie patarnaujam, neigiamai patarnaujam būtent trečio pasaulio žmonėms patekti į Europos Sąjungos šalis. Ne visi čia pasilieka tikrai. Jeigu šnekėte apie rusus, šnekate apie tai, kad rusų nepadaugėjo. Tai rusų nepadaugėjo dėl to, kad jie įvažiuodami per Lietuvą, išvažiuoja iš karto į kitas šalis ir deklaruoja ten kitur savo, nes jie ten anksčiau yra įsikūrę, jie turi savo gimines, draugus, bičiulius ir taip toliau. Vėlgi, kiek jų yra opozicionieriai, kiek ne, ta opozicija irgi ne vienalytė yra visiškai, reiškia, ir praktiškai tai yra šalis, kuri užpuolė Ukrainą. Tai yra paprasčiausiai mes netgi iš tų opozicijos atstovų ne visų esam girdėję pasmerkimą karo Ukrainoje. Tai šitoje situacijoje, aišku, kad tas toks dabartinės valdžios Landsbergio paviljonio toks vaidinimas didžiosios demokratijos, kaip jie turėjo omeny, tai baigsis tuo, kad mes realiai turėsim Vilnių, kuriame už 10 metų nebesišnekės lietuviškai, kuriame reiks mokyti rusų kalbą, nes kitaip neišės tiesiog. Paprasčiausiai toks bus poreikis ir klausimas, ar tai bus privačios rusų mokyklos ar ne. Taip pat Landsbergis tikriausiai padarys privačią kokią rusų mokyklą, jeigu bus toks jau realus poreikis. Kita vertus, tie žmonės, kuriuos mes priimam, kurie dirba, nu, dauguma jų tikrai nekalti dėl to, kad jų valstybėse niekas jais nesirūpina, dėl to, kad jiems čia leido įvažiuoti, jie įvažiavo čia, nu, įvažiuotų kitur galbūt, bet su jais kartu gali įvažiuoti tie žmonės, kurie vat, kaip ten... Na, milicijos majoro įvažiavimas toks, nu, jis nori, tai, nenori, atrodo savotiškai. Mes visas pasaulis dabar su tokiu pasibaisėjimu stebėjo įvykius Maskvoje, kada 4 tadžikai, reiškia, jie ten sukėlė tikrai baisų įvykį, reiškia, kuris pagal žuvus 141 žuvęs ir kiek žmogus, tai yra 4 žmonės tai padarė. Taip. 4 žmonės. Mes šnekam apie 1000 žmonių, kurie čia yra įvažiavę. Tai yra, jeigu prie tų 3000, iš tų 3000 mes 5 turim tokius pat, kaip ten Maskvoj, tai bus tragedija. Ir klausimas, niekas šitą klausimą atsakyti negali. Tai yra, mes realiai turim suprasti, kad mes įsileidžiam žmonės praktiškai be kontrolės, įsileidžiam žmonės su mažu labai įsilavinimu, menku įsilavinimu, kuriuos labai lengva paveikti ir religiniam fundamentalistams ir taip toliau, reiškia, mes
įsileidžiam iš tikrųjų ne tuos, kuriuos būtų naudinga įsileisti, mes neįsileidžiam, kaip jau minėjom, su aukštu išsilavinimu, mes sakom jiems, įsikurkit čia, bet jie įsikuria tikrai ne čia. Mes jų čia neturim, kur tos įmonės, kurios čia Lietuvoje kuria kažkokią industriją ir taip toliau, ten tik tų modernių technologijų ir taip toliau. Mes matom tos pačius lietuvius, kurie kažką tai bando Lietuvoje daryti, Lietuvos verslą, jokių užsieniečių, tokių, kurie čia imigravo ir galėtų, sakykime, padėti kurtis, kurie Baltarusija, pavyzdžiui, kūrė ten verslus, tiesiog buvo slėniai visi. Čia nėra, jie dabar iškeliavę, mes turėjom tik tai, galbūt juos šią mėnesį, sako savaitėmis, tai praktiškai trūksta pas mus ekonominės logikos, mokesčių prasme mes šnekam apie didesnius mokesčius, šnekam apie krašto apsaugos finansavimą, dar kažką, tai mes turim suprasti, kad norint, kad ateitų žmonės, kurie kūrė darbo vietas, kurie kūrė verslus į Lietuvą, mes turim būti konkurencingi. Aš kaip įsivaizduoju, kad tie politikai, kurie šiandien barstosi įvairiais pažadais, norais ir taip toliau, jie apie tai negalvoja, jiems nusispjauti. Jiem visiškai nusipėk, jie supranta, kad taksi pakvietus atvažiavo kažkas, tai jos nuvežė, nu, kad lietuviškai negali paklausti, nu, bet rusiškai mokam dar kol kas, rusiškai paklausė. Nu, ten kai kas rusiškai jau nebemoka iš tų vairuotojų. Taip, galbūt, ir šitai, nu, turi dabar įrenginį, kuris leidžia išsiversti, tai šitai vietai sprendžia tą problemą ir jiems galbūt patogu, bet šnekant apie Lietuvą, apie jos perspektyvą, mes taip pat nusirysim į problemas tokias, kad iš tikrųjų tapsim kažkokia tai tarpinė valstybė su tuo vadinamu elitu, kuriam tarnaus tie tapigi darbo jėga, o tie lietuviai, kurie lietuvių tauta, jinai masiškai plūs iš Lietuvos, nes prie tokio reikimo valdžios apie neišvengiamą karą, prie to, kad mes imigraciją pasidarėm pigiai darbo jėgą ir tai naudojam kaip ginklą prieš lietuvius, prieš Lietuvos gyventojų norą gauti didesnis pajamas, tai tokiu atveju rezultatas bus, dar mokesčius padidinsim, tai rezultatas bus toks, jokių investicijų, atlyginimai nebedidėja, jie didėja visur, bet nes tai yra infliacija, o pas mus jie nebedidės, nes nebus iš ko jas didinti, tai šitai situacijoje ir liks tada Landsbergiai, Ir juos aptarnaujantys tadžikai, uzbekai ir taip toliau, o visi kiti lietuviai po truputį trauks į vakarus, kur bandys gyventi pakankamai normalų gyvenimą, nes mes darbštus žmonės ir verslus kurs ir visa kita, bet tai yra tragedija, kuri praktiškai jau ištiko Lietuvą, tik tai klausimas yra, kad jie nutrauks ir kaip greitai tai bus nutraukta. Na, yra mechanizmas, kuris galbūt, jeigu nenutraukti, bent jau apribot stipriai galėtų, na, yra tokia sąvoka kaip deportacija. Sakykime, valstybės sienos apsaugos tarnyba, migracijos departamentas, na, jis pastoviai nustato ir vis didesnius skaičius nelegaliai gyvenančių Lietuvoje. Tai leidimas pasibaigęs, tai dar kažkas, koks siūlomas sprendimas, jiems pasiūloma išvykti. Nu, tai tiesiog, nu, iš vienos pusės tai kelia juoką, iš kitos pusės kelia pasipiktinimą. Nu, kodėl jo paprasčiausiai nedeportuoti. Nu, turbūt geriausias pavyzdys yra toks liūdnai pagarsėjęs Valerijus Ivanovas. Buvęs jedinstvo lyderis. Pastoviai dergia Lietuvą. Yra Rusijos pilietis. Nu ir dabar bilinėjasi teisme, nes jis jau gavo nurodymą išvykti iš Lietuvos. Dar neaišku, kokį sprendimą priims teismas. Nu kas tai, jeigu nepatyčia? Kas tai, jeigu nepatyčia iš Lietuvos, iš tų pačių žuvusių sausio 13? Aš nebūčiau tikras, kad mes susitvarkysim su deportacija kaip tokia, kaip priemonė. Mes turim uždaryti srautą. Mes turim pabaigti tą atidarytų durų politiką. Nes nereikia toli važiuoti, reikia į Latviją važiuoti ir Latvijoje mes su Latvijos politikas man tenka bedrauti, jie tvarkosi su problemomis, kurie sukūrė ankstesnis valdžios, tai buvo, jeigu kas nežino, papasakosiu, galima buvo gauti ilgalaikę vizą gyventi Latvijoje, jeigu ten įsigyja nekilnojamą turtą, tai labai daug rusų. Jie investavo į nekilnojamą turtą ir gavo teisę gyventi Latvijoje, tai yra Europos Sąjungoje, kitaip sakant. Būtent ir Latvijai suvokė galų gale, ką jie padarė. Jie suvokė, kokias tai pasekmes turės. Ir šiandien pradėjo labai rimtai su to kovoti. Tai yra atsirado reikalavimas privalomas latvių kalbos. Griežtas labai reikalavimas. Tai yra neišlaikus egzamino, tu esi deportuojamas.
ir taip toliau. Tai yra, mes galėtumėm pasimokyti iš Latvijos. Latvijai tą klaidą jau yra padarę, jie šiandien turi pamokas. Jie suprato, kad jau prisižaidė. Taip, mes turim mokytis iš jų, mes turim važiuoti, suprasti, kas mūsų laukia, jeigu nieko to nepakeisime. Galų gale, jeigu mes šnekam apie dabartinę situaciją, apie tuos 200 tūkstančių žmonių, virš 200 tūkstančių žmonių, tai vienas reikalavimas, kuris yra būtinas, privaloma lietuvių kalba, tai yra kažkiam lygyje lietuvių kalba, ir tai iš tikrųjų problema dalinai spręs. Arba tie žmonės mokysis lietuvių kalbos, integruosis į mūsų visuomenį, arba jie išvažiuos. Tai yra, arba bus deportuoti. Tai šitai situacijoje matyt, kad apie tai turėtų būti kalba, ir aš tikiuosi, kad po spalio mėnesio rinkimų Seimo vis dėlto prie tų klausimų valdžia prieis, ir mes turėsime ne tokią politiką, kaip dabartiniai liberalai, kai sako, nu, kam šitą lietuvių kalbą, reiškia, nu, kam jis reikia. Tai o bus griežtas sprendimas ir jisai tada atskirs tuos, kurie vis dėlto į Lietuvą žiūri kaip į savo kažkokį tai gyvenimo vietą, kur vaikais tą pačią mokyklą, kur integracija kažkaip tai vyks, nes tie skaičiai dar nėra kritiniai šiandien dienai. Jie tiesiog turi bet būti... Bet jau ant ribos. Bet kiekvienas įvažiuojantis Lietuvą turi labai aiškiai suprasti. Tu gauni leidimą kažkokį tai, tu turėsi tam tikrus įsipareigojimus įvykdyti, kad tu to leidimo neprarastum po tam tikro laiko. Ir metus laiko duodam pasiruošti lietuvių kalbą ir taip toliau. Tai yra daugeliui tų imigrantų tektų ne tik tai mašiną vairuoti ar kažką daryti, bet tektų mokytis lietuvių kalbos kursuose ir visą kitą. Nedaugelis jų tokį kelią pasirinktų. Nes kai kurios šalis ir Europos Sąjungoje, kur tu galėjai toj masiai išnykti ir ten tau tokie reikalavimai nebus taikomi, manau, kad tokiu būdu mes parodėm savo stuburą ir kaip Latvijai pradėtum valdyti situaciją imigracijos kryptim. Nes kitaip mes po poros trejetos metų turėsim visiškai nevaldomą situaciją, turėsime anklavus tam tikrus, reiškia, kaip yra šiandien Paryžyje ir daugelį kitų miestų, tam tikrus rajonus, kurių net policija nesugeba kontroliuoti, nes jie tiesiog nebesusišneka su tais žmonėmis, su jų kažkokiais tai su jų tradicijomis, nepristaiko tradicijų ir tai yra bėda, mes šitoj situacijoje esam visiškai ties pradžia šitų procesų Lietuvoje. Mes jau juos paleidome, šitą valdžią juos paleido, tie procesai jau paleisti. Tiesiog masės klausimas, tai yra kiek metų dar reiks, kada atsiras tadžikų mafija, kada atsiras uzbekų mafija, kada atsiras, kada prasidės tarp mafijų iš tų mūšiai ir taip toliau, kada Vilniuje bus daugiau mečečių negu bažnyčių. Čia tik laiko klausimas, ar mes to keliu einam ar neiname. Tai va šitai situacijai, sakau, mokykimės iš Latvijų, važiuokim pas juos, džiaugiuosi, kad nesinai visai valstiečių žalių sąjunga Latvijoje tapo valdžia ir mes tikrai turėsim progą po spalio rinkimų su jais bendrabiauti, kad įgyvenė tos pačius pokyčius, kad sumažėtų iš tikrųjų tų žmonių, kurie Lietuvą arba Latviją laiko kažkokią savo stovyklą, savo gerovę įdidinti, o ne supranta, kad šitoje valstybėje jie yra svečiai, norint jie integruotis, reikia priimti jos taisyklės, jos kalbą ir visą kitą ir šitoje situacijoje gyventi taip, kaip mes Lietuvoje, nebent daug yra ir rusų, ir baltarusių, ir lenkų, kurie integravosi Lietuvą, šiandien yra Lietuvos piliečiai, ir mes tikrai džiaugiamės tų žmonių indėlių į Lietuvos ekonomiką, į Lietuvos kultūrą ir visą kitą. Tai šitai reikia suprasti ir dabartiniai valdžiai, tai yra, mes turim pavyzdžius. Kągi, dėkuoju Jums už išsamų komentarą, gerbiamas Ramūnai, dėkuoju mūsų žiūrovams už dėmesį, sudie ir iki kitų susitikimų. Politinė reklama apmokėta iš Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos politinės kampanijos sąskaitos.